tikiuosi kovingų rungtynių. Žaisim ant žalies, o šiai dienai ruduo, tai gali lyti, gali būti sunki aikštė, šlapė, minkšta. Tos rungtynės atsimenu gerai, bet gaila, kad neteko žaisti jose. Stebėjau nuo atsarginių suolelio. Buvo labai kovingos rungtynės, daug momentų ir daug įvarčių. Parkingo komanda ginasi gerai, taip pat ir puola, stengiasi kontratakuoti. Manau, kad jie tikrai bandys kontratakuoti prieš mumis, daugiau ginsis. Ir kovinga komanda. Ten buvo problema tarp dviejų žaidėjų, nemanau, kad tai įtakos visą komandą. Manau, kad komanda tai nestipriai liečia kaip kiekvienas žaidėjas. Stengiuos treniruojas, kas nuo manęs priklauso, aš tą stengiuos daryti ir laukiu, kol treneris da šansą ir tiek. Ir kai aš jį gaunu, stengiuosi išnaudoti. Manau, mums reikia žaisti savo žaidimą, ko treneris nori. Kiekvienas žaidėjas yra labai stiprus individualiai, taip pat kaip komanda esam stipri ir jeigu pasiimsim savo geriausias savybės į tos rungtynės, tikrai laimėsim.